Su pirma reikia pasveikinti Neptūną. Visas rungtynės jautėsi, kad žaidžiam prieš devintokus, o mes būdami septintokai. Jie mums labai pakeltą galvą, kūno povyza šitoje vietoje psichologiškai šiek tiek buvo prieki. Nes norint nugalėti Neptūną, turim mes užlipti ant jų. Tai, ko nebuvo visuose praktiškai rungtynėse, kur reikėjo šiek tiek daugiau kraujo, šiek tiek daugiau raumenų, šiek tiek daugiau agresyvumo, mes nedarėm, neskaitėm žingsnio į priekį, kas vyksta aikštelį ir šitoje vietoje, kad ir turėdavom mažiausią galimybę mesti ir pelnyti taškus, jų tas confidence buvo aukščiau už mumis ir jie tikrai sumetė sunkesnius metimus. Tai šitoje vietoje, aišku, tas visą laiką jaučiau vyrų degimą, norą žaisti aikštelį, bet tas turbūt varžybų trūkumas, vienas rungtynės per savaitę, kai Neptūnas žaidė Europoje, jiem tai duoda. Jie šiandien žaidė ramiau, paprasčiau, bet užtikrinčiau. Mum trūko raumenų. Neišgelbėjo nei Biručio, nei Veličkos sezono rungtynės, bet kuriuo atveju turbūt abu verti išskirtinio šiandien žodžio, ar ne? Jo, tam bendram kontekste vis tiek tu žiūri komandiškumą. Tai mūsų planas buvo iš tiek. Jautėsi, kad vyksta viskas gerai pagal planą, kad jų dideli tikrai buvo šiandien bėdoj, bet per anksti susikūrėm tą bėdą, mums labai pamaišė tas trečio kėlinio vidurys, kaip varžovai pradėjo žaisti mažų penketų. Tai šitoj vietoje jie nesusitvarkėm su jų mažais, su jų perimetro žaidėjais, dėl to trečią kėlinį pralošus, ten 10 ar 12 beros taškų, buvo nelengva grįžti rungtynės. Jie visą laiką buvo priekyje, jie kontroliavo iš tikrųjų. Jeigu Jurica Žužą manęs neapgavo, tai Arnas Velička ketvirtojo kėlinio pabaigoje ant suolo sėdo dėl to, kad kraujavo ir tą pastebėjęs Žužą atkreipė teisėjų dėmesį. Kiek tai pakeitė rungtynių pabaigą jūsų vertinimu? Nemanau, kad kažką pakeitė. Šitoje vietoje jisai sėdėjo gal minutę ar pusantros, kol susitvarkė reikalus, kol Sabeckis gavo ketvirtą baudą. Tai nemanau. Sakot, varžovai buvo pakelta galva. Ko reikia Prienam, kad Prienų žaidėjai būtų pakelta galva? Manau, kad daugiau rungtynių prieš tokius varžovus kaip Neptūnas, kaip Žalgiris, kaip Rytas, nes norint augintis tą masę, raumenį, tą confidence turi žaisti prieš tokias komandas. Daugiau rungtynių, daugiau, nes vienas rungtynės per savaitę man kaip treneriui yra mažoka. Na, rungtynės buvo labai sunkios, įtemptos. Tiek, sakykime, greitos rungtynės ir emociškos, tai reikia pasidžiaugti, kad komanda sustovėjo, parodė charakterį ir turint kai kuriems žaidėjams problemų dėl pražangų, atsirado kitokia rotacija ir tie žaidėjai, kurie buvo aikštelėje ir toks penketas, rado kelius puolime. Ir kas labai svarbu, sugebėjom sustabdyti gynyboj, nors kažkur tai buvom gal mažesni, nusileidom ūgių, bet vyrai šaunuoliai, kaip ir sakiau, parodė charakterį ir nenusileido kontaktų, atstovėjo. Kiek labai šiandien varė neviltį Veličkos ir Biručio tandemas? Na, jie tikrai yra jauni, talentingi žaidėjai, vieni iš talentingiausių tikriausiai tų metų žaidėjų Lietuvoje. Aišku, kažkiek tai mes kažkur tai biški rizikavom. Velička puikiai įrodė, kad mūsų tam tikra rizika gal buvo per didelė. Gerai atakavo tiek iš arčiau, tiek iš toli. Na, bet kažkiek tai gal kažkiek tai apmažinom taškų iš kitų žaidėjų, būtent dėka tos rizikos, bet tie du žaidėjai taip sužaidė geras rungtynės. Martynas Mažeika grįžo, legendinis vyras, Klaipėdos krepšinio pasididžiavimas. Kokį Mažeiką dabar, kokią jo sportinę formą jūs aptikot jam sugrįžus? Na, Martynas visą laiką sportavo, yra tikrai geroj sportiniai formoj. Nepaslaptis, aš Martyną gerai pažįstu.
jis ne pirmus metus su manim dirba ir tikrai yra vienas, sakykime, iš tų žaidėjų, kuris tikrai turi kovotojų charakterį, kurį šiandien pademonstravo jau būdamas, sakykime, pirmose rungtynėse su labai minimaliu treniruočių skaičiumi, tai taip, šiandien iškritus Gailiui, tai net nežinau, kaip čia būčiau vertėsis, jeigu Martino būtų nebuvę, tai nežinau, kiek mūsų tos nelaimės gali persekioti, tai greitai vieno penketas bus jau traumuotas pas mus, tai tikimės, kad palaipsniui vienas po kito žaidėjų grįš į rikiuotę, bet negana to dar vis turim daugiau netekčių, tai tas neramina kažkiek tai, aišku, ta rotacija mažėja, rungtynių skaičius tikrai didelis, na, bet toks gyvenimas tenka susitaikyti ir ieškoti išeičių iš tų situacijų. O Gailius iškrito tik šiom rungtynėm, jau aišku kažkas? Negaliu pasakyti, reikia daktarų klausyti, bet gana stiprokai ten, nežinau. Čiurna? Čiurna, taip. O Dorsi, Dėlininkaitis, kada galėtų grįžti? Na, čia daktarai turėtų tiksliau pasakyti, jie vis dar yra traumuoti, kažkiek tai pradėjo rehabilitacijas, bet šiai dienai jie dar sportuoti negali. Andrė Viljamsonas šiandien irgi taip atrodo, tarsi gal girdi tas kalbas, kad dreba jo pozicija komandoje, atrodė labai neblogai, ypač puolime, kaip jo pasirodymą vertina? Tai jūs, žurnalistai, čia visų tas kėdės drebinat, čia kam jos nedreba. Na, o Andrė Šaunolis šiandien tikrai buvo mobilus, tokio, kokio mums reikėjo, sužaidė geras rungtynės, ypatingai puolime buvo tam tikri momentai, kur akcentavom, kad jis turi būti greitas prie tam tikrų užtvarų, tai jis toks šiandien buvo ir gana sėkmingai save realizavo. Treneri, techninė pražanga gavęs, buvot labai nustebęs, taip nuoširdžiai atrodo nustebęs, kaip tas epizodas ten atrodė jūsų akimis? Man neleidžia LKL'as komentuoti tų epizodų, bet iš tikrųjų tai nėra pirmas kartas. Esu tikrai nustebęs, net nežinau, koks dialogas gali vykti tarp trenerio ir teisėjo. Jeigu sąžiningai galiu pasakyti, visas solelis girdėjau už nieką, už be emocijų, visiškai nepiktą žodį gaunu techninę. Tai nėra pirmas kartas, tai esu nustebęs. Reikia gal persižiūrėti, kokie žodžiai yra galimi, kurie negalimi. Nebuvo nei keiksmadžių, nei emocijų, tai labai stebina. Gal pasigirdo Tomui Jasevičiui, gal žodžio sąskambis priminė keiksmažodį? Tai jūs jo ir paklauskite.